Dabar lengvai įveikiam. Sveiki visi, čia Videomen Karlo ir šiandien žaidžiu The Binding of Isaac Rebirth. Tai pirmas epizodas ne kažką gavosi. Ir atveiko tikiuosi pirmo sezono santraukų. Tai pradėkim, kaip matote. Vėl negyvinęs, kadangi pirmas miriau. Apatėjau prie minus vieną. Okei. Pavarom. Jeigu ką mano mėgstamas žaidimas. Okei. Tuoj pasakysiu, ką jisai daro. Nežinau, čia rašo tipo... Jis padaro, kad mano ašaros praeis kiaurai priešus ir panaikins knockbacką. Aš nemanau, kad čia geras dalykas. Eina velniop šitas faktas. Išgyvensim ir be jo. Okei. Dabar aš per mano epizodą buvo šiaip savo, dabar taip, žinot, rimtai pasistengsiu. Na, gal trumpesnį tai, kad ne per vieną epizodą nepabaigčiau visko. Okei. Šitas yra mūsų gilys. Atrodo, kad jau mūsų čia prie. O, atrodo, kai jis atrodo. Oh, let's go, let's go. Oh my gosh. Well, kodėl tu toks lėtas? A bomb. That is good. Oh man, fuck that shit, now you just... Boom, like a pro. Gerai. Daug širdučių taip. Au, fuck me. Gerai, kad daug širdučių. Gali būti bossas užpisantis. Patiek duodį. Just saying. Jei nelabai prieš už tam lygį buvo. Ne tas slow-mo efektas užpisa kartas. Nežinau, kodėl aš užėjimą. Ar jis jau pasidavau. Met? Kaip manot? Kas per bossas? O, easy peasy. All good guy. All good monster. Esu matęs tokia 3D animacija, kaip padarė. Jeigu būtų first person, to game žiūri, kaip atrodo. Sako, čia vienas jis pačių silpniausių bossų žaidime. Jo atakas labai lengvai išvengiamas. Ir jį labai lengva pataikė, tai jis nelabai turi gynybinės mechanizmų. Tikrai bossą turi, pavyzdžiui, manau. Kad ten žalų turi, kraujo šviečiančio, radioaktyvių medžiagų. Viską tokia, kokių gyvūnų, kur spauninam. Taip, šitas yra gynybos neturi. Čia žal pastebėjau, kad jisai neturi kaip pagalbininkų. Kartais, kai jie neturi kokius tuos du pagalbininkus. Kokius lievo levelį. Bet galbūt jie atsiranda, kai jis būna, pavyzdžiui, antrasis bossas, ne pirmas. Jasai. Dabar lengvai įveikiam. Okei, tuoj pasakysiu, ką daro šitas itemas. Žodžiu, šitas itemas viską padidina ir viskas žašybys. O, kita, atrodo. Right, next level. Dar du levelis įveiks šiam video štekstui. Eik pasilika būti keliam video. Kaip sakau, žaidimo pradžia gan trumpa, šitą būna. Nugali bossą vieną kartą, tai sakėme nugalė, ir tada... Žinai, galima planuoti priekį. Žinai, nieko neimu nepaskaitęs festinės. Jis gali tokių figmų čia prisigaudavo, kad yra pisos to žmogalių kol gali. Come on, bitch. Come on.
Yeah. Ok, nemokamas skrydis. Tuoj pasakysiu, kad tas antkaklis daro. Taigi čia kažkas su respawnu susijęs. O jeigu vieną kartą mirsiu, gali ir šansas, kad aš atsigausiu su vieną gyvybę ar pusę, kiek žinai. O, jau mano kabliukas dingo. Fuck that. Okay, dinglai, o ne, nekenčiu dinglų. Dėl man. Sami vyko. Wow. Yes. Įdomu, jie tik dubo šitą ir dar yra keli. Krafto gal, čia rimtas dalykas. Oh my god. Vilka, mini vilkas čia. Ir varom. Čia bus koks draugužis, kuris šaudė šiandien, nereikia guglinti. Ta, skietas. Savas. Amoniai. Dar keltas kone, kažkas šopio. Šis vertinga, dažniausiai iš 15 būna kokie itemai. Kai varom. Oh god. Nepavojingi, bet žinai. Sėk negali leistis. Dabar OP esu. Okay, what's that? One heart. Okay, oh god, no. Dildos. Mes turim klau, guys. Okay, dildo. Okay, one dildo, oh god. Dildo, dildo. Ow, you fucking retard. Okay, dabar reikės. Okay, let's check. We can buy that thing. Oh yeah. Ow, fucking. Okay. Let's check here. Alpha part. Gerai, atsiminėjau, nukentėsiu nuo bosso. Nusiu, kur bus alive, forgot. Okay. Boom. Levi Jr. Kitas mano mėgstamas bosas. Oh, ne. Turi tą gėlį savo pagalbininką. Tupys. Oh fuck me. Matote tas pilkas, jis reikia tokią savybę, turi negu originalus stars, tai kaip čia buvo pasunkyta rent. Tas, kuris apačioje laksa virusas, man nelabai kengskingas iš tikrųjų. O man tas lervas, sakinė, oh god. Lervas, bet man daugiau life nuėmė negu pats laris, bet. Šikna, šikna. Oh, fuck, vainu, range up. Trūstikus, kad taip pirmai nematėt. Okay, next level. Okay. Kovos zona atrakinta. Okay. Neturiu raktų, tai. Koks skirtumas, ar ne čia?
Tuoj pasakysiu, ką ta uodega daro. Tipo padidina auksinių čestų ir kažko ten dar atsiradimą. Okay. Šiaip nekenčiu šito algą. Nekenčiu jūsų. Aš nekenčiu va jų. Nu žiūrėkit, tai man nesudubasinis tai va. Tai va pusė laifo. Štik ir mano yra OP. This is bad. Oh gosh. What's the life hack tonight? Okay, chance is there. Look at what's the life hack. Yes. Okay, skeleton will not be able to strengthen it. Oh no, what the fuck is that? Even worse. Puberty. Jis tik išvaizdo pakeičia daugiau jokio efekto. Tinglas. O. Au, fuck me. Yes. Raktas. Norėčiau čia daugiau. Aš nežinau, ar ta atsarginė gyvybė galioja. Shit. Ai, jie netoli negali šaudyti, aš lazerį aš ištaškysiu visus. Bomba. Ok. Ok, eisime auksą kambarį. Dabar reikia atsarginę atrakinti šitą šūdą. Ok. Tuoj pasakys, kas jie daro. Pagausiu dar vieną pagalbininką, kuris baltas nesąmonės paliks iš paskos, kur slėpins priešas. Geras daiktas, vaikai. Oho, kitaip ir atrodo. Norėčiau turėti daugiau negu vieną laiką, iš tikrųjų. Oh god, dead bitch. Taigi, ko? Užtruksime, aš galiu pasakyti. Come on, dude. You fucking... Yes. Oh, man. We don't get anything from here. Ow. Oh. Du yra. Ok. Vok širdžių vidu. Come on. Trečio galia bombas gydo įdomu, kad aš žibys. Oh my god. I'm dead. Second episode, dudes. They should have pieces of shit items. Taigi. Čia buvo video man Karlo ir tiksim kitam video. Bye, peace out.